Saulė gesta, užmirks diena, ir laiminga, ir liūdna. Po kelionių ilgų iš naujo tave randu. Rausvo vyno taurė pilna, skamba vėl sena daina. Nieko man nesakai, nes tų žodžių vis tiek per mažai. Kaip man išpažinti tau, kaip ilgai pas tave ėjau, kaip tame kelyje aš pavargau. Saulė gesta, užmigs diena, ir laiminga, ir liūdna. Ar dabar jau galiu pasakyt, kad tavim tikiu? Malonu matyti jūs čia dalyvaujant, susirinkusius iš viso rajono. Kad sveikatos pagrindinis matas tai yra gebėjimas bendrauti su kaimynais. Ir oras, kaip matot, užsakytas, tai tiesiog mums belieka šiandien atsipalaiduoti. Kągi, geros jums visiems šventės. Taigi sveikinam Kučiūnų bendruomenę atvykusią į sąskrydį ir kviečiame Rolių bendruomenę prisistatyti. Prašom. Mes atvykome pasižmonėti, o jei pavyks, ir nugalėti. Rungsimės, bet pabandysim palikti jums kažką laimėti. Taigi mūsų bendruomenė pirmiausia, tai jie nori pasigirti, todėl kad tai esam labai vieningi. Sako, gegutė. Keli iš Lavantų, keli iš Gegutės, keli iš Alytaus. Turime nuostabią meninę salą. Jodinėjam, važinėjam, pinam, mezgiam, verdam, kepam ir kitus pamokinam. Mes manom, kad iki metų pabaigos Gegutės bendruomenė bus jau Veisiejų seniūnijos ribose, kuo mes labai džiaugiamės. Pakviet prisistatyti Barčių kaimo bendruomenė. Sveikina Barcai jūs. Suojo mūsų tik maža talukė ant scenos. Tai dar turim jaunimo, šokančio, dainuojančio, vaidinančio. Aš menu jaunystės, žalia, žalia taka, o širdyje skamba vasaros daina. Aš menu bažnyčia ir buvusi mokykla. Krikštonis, koks skambus kaimo pavadinimas. Miškai gaivūs, pilni grybų ir lūpų, o laukai ir kiemai žydi įkvepia žolėmis ir gėlėmis. Bet vis tiek mes esame praeito sąskrydžio nugalėtojai. Tai negalėjom net važiuoti ir nesudalyvauti. Na ir jei kaimyniškai, tai kaimyniškai apžvelgti visus
mūsų bendruomenės kaimų. Turime daktarų, mokytojų, buhalterių, pardavėjų ir elektrikų, pensininkų, o ir nemažai našlių. O paėjus gatvele, paėjus už štabo pastatų, gyvena Julė Vekterių. O per kelią labukai, o vau, kala euras turgui neblogai. Ir šimtas šiaip savo neblogų, ir protingų, bei gabių. Štai taip. Viskas vartoja. Įteisim dovanas, kad turėtumėte ant ko įsidirbti arbatos. Bendruomenė sakė, mums reikia tokių dalykų, kurie padeda mums mūsų bendruomenės gyvenimu. Tai manau, kad mes nežinom, kas ten yra, bet mes labai praktinės dovanas, sakė, dovanoja. Labai gražiai dainavo Rolių bendruomenė. Ir jos irgi tai Šeštokų bendruomenė. Turėjau Kučiūnų bendruomenė. Gegutės bendruomenė. Kągi, ačiū visoms bendruomenėms, pirmininkams, ačiū pirmininkai, kad atvežėt, ačiū merė už dovanas. Griebėm už žirklo, pirmas vyras apiplaukia atbulas aplink, matot, aplink plūdurą. Grįžta, toliau mergina sėda, mergina jau priekiu. Jeigu jau bus kaip tik priekiu apiplaukia, tada trečias vyras jau irgi priekiu ir tada griebė atneša vaizdarę va taip lygiai, padeda kaip čia ir visi už linijos, kada tada nuimamas laikas. Ar aišku visiems, labai paprasta. Vienišą, važiuojam! Visi jaisi. Va, va, labai gerai, va, šitai, bus kaip jiem labai aiškiai. Va, tai jūs eikite. Thank you.
Atsargiai! Kontavo nepaskandyk! Grįžt, brokai, apgal! Nu, artistai. Kairiu. O čia gerai. Jis galvoja, kad asinys. O, greit, paim pasitikti reikia. Greičiau, brokai. Įsineškit dabar gražiai. Ko atrodo užnešk? O, kėdžiai. Mergaitė gerai plaukia. A, dar. Imk, tu tą greičiau baidarį. Jau sieksi. Lip, greičiau. Ir klausimą miškį.
Gerai, Martynai, tada. Nu, visas jėgais varys, bet kad belekur. Vary. Belekur jau. Čia, Martynas. Gerai, sukis anapus.
Gerai, duk. Vienu irklų. Jo dar ir nesukit, šitą pritraukim krantą. Petras išlipa su lipu. Taip, lipu. Lip. Bet dar nebūt. Gerai. Trikdyk irklą. O, stabdyk. Gerai. Oi, gerai. Gerai, plauk. Apdovanojame trečios vietos laimėtojus Rolių kaimo bendruomenę. Antros vietos laimėtojus Gegutės kaimo bendruomenę. Ir nugalėtojus Krikštoniškius. Šaunuoliai. Labai ačiū. Nu gražiai jūs čia atrodot. Visus dar kartą sveikinu.